Ne taip. Kur programoje klaida? Mėlynakį, tu vėl žaidi? Tūkstančių metų ne viską atgaivinsi. Paveikslai išbluko, paveikslai išbluko, paveikslai. Gaila, šada, škoda, žalko. Kosminis laivas bus čia 11 valandą. Kosminis laivas. Ačiū, skanu. Padariau pelėdas iš aliuminio ir azoto, tegul pasiima jas ir palieka mus ramybei. Žiūrėkite, žiūrėkite ekrane nežinomas objektas. Greičiau, greičiau. Skubėkime, skubėkime. Greičiau. Ažazie, ejo šrime. Pamiršote. Peizažą. Okay, baby, you're the yes. Okay, baby, you're the yes.
I'm fine. Neverkit likusios pelėdos, jūs nereikalingos. Dėmesio, vėl kažkas atskrenda. Sviedinys, ilgis 3000 metrų, aukštis 1 metras, plotis 940 metrų, pajėgumas 32 dc, darbo apimtis 3377, skraidantis aparatas, pavojingas mastodonzauras. Programinis GC. Uf. Užduotis aiški. Oi, kaip aš tave. Objekto charakteris ryškėja. Jis agresyvus, bet kvailas. Kiškis, anuka, zajec, pagadi.